Tai va, ką mes ten vakar pasidarėm, parodysiu, kas vakar nematyt. Dėjom mašiniukę. Vėjom, baigtų savo, kiek čia dar dėt. Bet jau ratus, matot, uždėjom turim. Ratus turim, ką čia mes dar turim, daugiau nieko, ratus tik turim. Bet atrodo, mes tik ratus, va, vairą dar įdėjom, žiūrėkit, vairą turim. Na kaip nepatinka šitam žaidime tas valdymas, toks suvaikščiavimas, eee. Šiandien mes toliau dėliosim, net nežinau, ką toliau dėlioti. Ai, toliau priekis, va, toliau priekis. Dar man atrodo, reikės ratus ištiesint, sakė kažkas, ne? Man atrodo, reikia ratus tipo ištiesint, nes jie, kiek mačiau, yra nelygus. Iš pradžių būna, jo, viens pasisukęs tenais, kitas tenais. Tai supratau, tai vat man dabar reikės visą šitą... Pala, kuris mygtukas rankos? Ai va, nes aš dabar noriu biškį atstumti paračiuką. Ui, tu ne, nevažiuok! Ai, pervažiau šitą! Galvoju... Tai kol kas mes šitą pasėdam, mums mašinos nereikia. Kaip lengvai stumėsi jinai. Oba! Uuu, pirksiu turbo. Aš apie jokius turbo aš dar nesvajoju. Pirmiausia, reikia tenai įvažiuotų. Kol kas dar tik Flintstone mobilis čia gaunasi, o ne automobilis. Dabar reikia laidukus sudėti. Kur mes baigiam? Pala, ką mes sudėjom paskutinį dalį kokį? Šitų va mes nesudėjom šūdų. Va, mums šitus reik susidėti. Tai aš dabar nežinau, man atrodo, mums reikia pirmą ratus priekinius nuimti, tada mes galim šitus dėti, nes man atrodo, jie kitaip nesideda. Gal žinau, kaip ratą nuimt, nes aš nemoku. Bet uždėjau, tai uždėjau, o nuimt, tai negaliu. Ai, antrą mygtuką, supratau. Va, okei, okay, nice. Oi, tu kurmi. Ai, iškryto. Kad ten galva visur lenda. Jai. Kaip čia šitą pridėt? Pala, jis kažkurios pusės yra halšaftas. Ai, ne, jie tinka, bijosi. Atsuk vidurinį varžtą, tada dėk. O, blemba, pagaliau protinga mintis, blemba. Pagaliau naudingą informaciją išgirdau. O! Pagaliau, tas gal, viskas gerai. Žiūrėk, kaip tabaluoja. Viskas gerai reiškia, jeigu tabaluoja. O gal prieš tai man net nereikėjo to rato nuimt, galėjau tik varžtą nusukt. Nu va, aš meistriukas, professional. Viskas pok, uždėjau. Viskas čia gerai. Okei, okay, turim kažką čia nice. Dabar galiu ratus atgal uždėti, ne? Daugiau čia nieko sukt nereikia. Driftinsi? Ne, pabirėš tą mašiną, tik dėsiu ant posūkio ir ratai iškris. Toliau, ką mes čia turim? Žinau, kad reikia dabar sudėti ar tas vamzdelius. Tai šitus va. Ir toliau dedasi dar ten tas irgi yra dar vienas. Šitas, ane? Sankabos. Man reikia eit miegot, nes aš noriu miego, tai. Šitą indę durį einu miegot. Davai, ai. O šiandien jau mašiniukas važiuos? Aš neįsizduoju. Variklį reiks sudėti, nežinau ar pavyko šiandien. Tai va, what's next? Čia toliau varžtelius, man atrodo, reikia primest. Gerai, kur čia varžtukai turėtų būt? Ai, dar čia kažkas turi dėtis. Palauk. Šitas? Šitas, man atrodo. Šitas, 100% šitas. Nemačiau, blemba, virštiniai lentynėliai buvo. O, matot? Pala, dar kažkas turi dėtis, dar du varžteliai laisvi. Mane nervai, ta musė. Clutch Master, man atrodo, panašu šitas. Sankabai, čia irgi kažkas. Okei, cool. Dabar dafiga varžtelių mažu. Tai reikia pasimti ir užsukti jos. Matau, kad čia labai daug jų yra. Čia kad neišbėgtų skystis, tai reikia prisukti visur. Nu, kas toliau dedasi? Pala, ką dabar, elektros suvedimą? Ar dar kažką reikia sudėti? Ai, dar galia vamzdukai, ne? Vidury galia. Gerai, pala, praeisiu. Ar aš turiu į tą vamzduką pats pravest? Nematau aš jokio vamzduko prie rato. Čia kaip sunku matyti prie to rato kažką. Iki dobės nusitempt. Tai tempiam iki dobės gal? Nematau, o tam ir esmė, kad aš nematau. Eik šiek musė, aš dirbu. Šūdas, kaip jis nelygiai važiuoja, reikia ratus suvest. Dabar matau, kažkas čia yra kažkai pravedimai. Tai tipo turėtų būt prie rato, ne? Va, radau. Kaip čia durnai. Vienas, o ne tik tai.
Vienas varžtukas. Gerai, viskas, man atrodo, viską prisukom. Dar va įsistūjom šitą mašiniuką čia nais. Kol kas, ką mes turim. Reikia ratus sulyginti, bet žiauriai annoying. Tipo, reikia tenais 60 kartų, tipo, dosukti iki galo šitus ratus. Ir, tipo, va čia va pralygint gali. Bet reikia atsisukti iki galo ir tada 60 kartų, kad tiesiai būtų. Yra pluginas, kur rodo varžto dydį. Vemo visai praverstų, bet aš nelabai noriu modinti game'ą. Noriu sąžiningai praseit. Pala, tada sudėdam viską, ką galim. Kad nereikėtų variklio dėti, tai va, greičiau. Rasiu užsiemimą. Kad tik variklio nereikėtų dėti. Vat, bet... Susirasiu savo darbelį. Aha, dabar variklis bus sunku, nes aš nelabai žinau. Aš biškai žiūrėjau, bet aš nieko neatsimenu. Clutch plate, what is this, I don't know. Nu, ką dabar dedam? Aš čia dabar turiu dėtis. Crankshaftas ir po to pistonai. Pala, jisai tipo čia turi dėtis? Apie ką tu kalbi? Tipo čia. Aha, jisai jaučiu. Pala, kuris insidėjo? Jisai dingo. Jisai viduj? Tu viduj? Kur jisai dingo? Nematau aš jo dabar. Lemba, aš nežinau kaip dėt variklį. Tik tie pas, aš nežinau. Stumoklį, spiruoklį. Čia visi skirtingų sako, ką dabar dėti. Tipo, what? Jis esą dėjo variklį. Visi spėlioja, čia random. Aha, man reikėtų pažiūrėt gal kokį... nežinau. Palauk, aš turėjau video. Aš pažiūrėsiu, nes, nu, iš chato čia tipo be šansų. Sako stumoklis dėjo, tai reiškia, jūs nieko nežino. Tipo, jis vapšė, bam bam, dun dun. Gerai. Šitas turi dėtis, va šitas va. Kaip ir sakiau, blembu, jis turi dėtis. Tik jis man atrodo, čia nais montuojasi. Matot? Jūs neprotingi padarai, aš čia viens žiūrėkit koks smart. Reikia rankšaftų dabar prisuk tos varžtelius dar. Nes aš įdėjau. Aba. Kamšaftą įdėjau? Ar reikia krankšaftą? Krankšaftas. Šitas. Aha, jis matau nori montuoti čia nice. Eilės tvarka labai svarbi. Pizdė, aš tipo prisukinėjau kitus dalykus. Kas iš to krankšafto? Atrodo, man tai panašus čia blemba, kai žinai, kur reikia mėsą. Kur mėsai malt. Va, ką aš pasidariau. Mėsmalę aš ką tik pasidariau. Dar turi būt kažkie laikikliai, kokie stumokliai. Man dar kažkie laikikliai turi būt. Apie variklį išminties nulį. Tai aišku nulį, aš nesu gyvenime dėjęs jokio variklio. Aišku, kad nulis, fucking ko jūs tikitės, nafi, ką aš gražiai gyvenu, ką aš blemba koks norbėsu. Va šitį va dedasi, man atrodo. Pala, čia membėringas, ane? Va, sakiau šitį dedasi. Va. Tai aš daugiau žinau apie variklius, aš nieko nežinau net apie juos. Iš karto sako, stumoklius dėkos. Oba, matot, va. Professional. Pirma reikia, kad prilaikytų. Iš karto stumoklis, va, viskas. Viskas čia gerai, nepergyvenkit, nublemti atsitupimai trijų lygių. Griliuką prikurt, namus pakurs aš greičiau. Sakė tą first variklį ir pistonus dėti, nifiga. Pala. O, dedus, tik reikia užtaikyt. Kas toliau? A, dabar reikia prisukti, nesakot. Ja, dafiga varžtelių. Nu va, po biškį dedam variklį, jau progresas yra. Pasakykit dabar, kas toliau čia atas, aš išpalauksiu dėl dėlėjaus. Mechanikas. Šitas. Are you going over here or over here? Ne, čia kitoj pusėj. Pala, gerai, kad šitą čia įdėjau, ar ne gerai? Aš pažiūrėsiu, ką jisai dės. Pažiūrėsiu, ką profesionalas dės vidury. Aha, čia dedasi šitos tarabanos. Tai viskas gerai tenais, ne? Viskas čia kibrikiai. Tai tada mes šitą užsukam jau, kadangi jau varžtelius susiradau. Oh, kiek daug suk čia reikia. Viską nesudėjau. Dabar
Kas toliau eina? Taip, o čia dar dedasi šitas. Ar ne? O, galiu dėti šitą. O, sportinis. Satsuma. Ja, bet dabar nuimk tą nuo viršaus per anksti uždėję. O tai ką dar reikia uždėti, pasakyk. Velenus. Šitus, a ne? Atrodo, šiti turėtų dėtis pagal mane. Atrodo, kad tinka. Mhm. Pasirodo, iš tikrųjų tinka. Dabar viskas, dabar... Ai, čia sureguliuoti reikia? Ką čia reguliuoti, ar čia jau meluoja dienasai? Atsuktuvo ir 20 į dešinę, 7 į kairę. Visos? O nuo kada tas 20 prasideda? Tipo visos? Su ratų sujungimu, tipo su lyginimu. 20 kartų į dešinę, ne? Oh my god. Tipo nuo dabartinės pozicijos. Okei. Okay. Į dešinę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A few minutes later. Dar kažkas viršui. Ne, dabar šonai, ne, dirželis turėtų eiti ir taip toliau. Sraigtai ar kažkas šiandien. Žinau, kad kai kurios šie detalės susijungia kažkaip. O. O. Daugiau niekas nesusideda. Gerai, kuris dabar dedasi, ar jis dar niekur nesideda jisai toliau. O aš nenuvargau. O, nemėtik variklio. Negalima. Dar per anksti. Dar tau per anksti. Ola, pala, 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 pala. O, puzlė, taip, taip. Aha, po to jis jau čia batau kažku. O, ima diską. Ai, tai šitas diskas čia dedasi? Poga. Per Antaną pigiausia. Jo, Antanas iš trečio aukšto. Pas į visi Steam'o žaidimą eina. Iš kur jūs galvojate, nebo žaidimų Steam'o? Pas Antanėlį prisperka. Ui. Oi. Wait a minute. Pala. Dar čia varžtukas pamiršom. Oba. Gerai. Tinka ir šitiem? Ne, aišku, netinka. Sukam šeškės tada, šeškės sukam toliau. Baikit kruštis, dėkitės. Va. Gerai, aš jau čia einu pramiegot. Nes pasifatyk jau nesveikas. Kas čia skambina vidury patį rytą? Ko nori? Fuck off. Toliau, čia dar dėsis, dar čia kažkas. Dabar šitas reikalas. Ten, kur dedas grandinė. Ne grandinė dedas, o šitas lynas. Nu, būna ir su grandinėm variklius. A, ne, grandinė pirmą dedas, po to tas dar dirželis. Taip. Tai jisai tipo va čia va dedasi. Bet čia nieko reguliuoti nereikia. Ar reikia? Ai, šitą reikia. Ai, žinau. Šitą reikia sulygiuoti su kažkuo. Va, su šitu. Ala, taip ar? Taip, gerai, ne? Dabar reikia, sako, tie apsaugų, ne? Bet čia kažkas dar dedasi, ar ne? Timing cover. Va. Ova. Water pump. Čia nice, ne? Tai viskas sudėsim čia nice. Po to dar ant viršaus dėsiu šito. Aš tik sukioju, žiūriu, kad čia sukioja, žinai. Ir va. Nėra labai jau daug, jei. Už jie kiek su... Jau ratai yra, jei. Ratai yra. Ką čia daug? Okei, čia kažkų prištampavom, kažkų pridarėm, ten kažkas jungęs, nesijungia. Šitą reik prisukt? Reikia. Jame mano variklis. Dabar jau tikrai neusikurs, pogu padėti. Tai šitą pusę kaip ir ta, na, neįra, kur gearboxą sumečiau. Tai dabar tą pusę kas toliau. Gerai, dabar čia reikia kažką dėliot. Va. Kažkas vyksta. Kažką įdėjau. Šitas atrodo didesnio kalibro. O? Varau į savo kanalą. What?
varau į savo kanalą. Kai nori pasireklamuot, bet nenori gaut bano, einu į savo kanalą. Okay. Pala, kažkur dar... Kažkas dar čia dedasi, wait a minute. Va, pala, nereiks nieko nežiūrėt. Oba! Professional. Varžtukai, okay, šitą matau, čia reiks atreguliuot. O jisai dar sukasi čia, ar kas čia? Gerai. Biškį padarom pertrauką nuo variklio. Ir einam, taip sakant, užkirst. Reikia man maisto jau atsivežti, nes aš jau maisto nebeturiu. Tai mes tada varom... Iš kur žinot, kiek valandų? Kažkur laikrodis yra, ne? Aha. Tai aš galvoju, man reikia kuro pasimti. Varyk su traktoriu. Su traktorium, sakot, varyt. Kad mirsi iš bado, jeigu man per toli varyt, aš nežinau, ar paeis. Turiu degalų. Man atrodo, šitas tušės. Nėra degalų, tai reiks jau čia plaukti. Ohoho. Gerai. A, varyt ten, ne? Ja, atrodo. Maisto, reikia užsipirkti afiga maisto. Ir nežinau, dar kažką pirkt? Kažko mums reikia? A, degalų dar valčių užpirksiu, dar degalų valčių paimsiu. O kai benzino, tai varysim su šitu, su traktorium. Tada mes ten pripilsim benzo visko. Gali paimtų tą motociklą. Ne kickstandą. Pagaliau. Va, atsivežė motociklą, dabar... Tikiuosi, jis dar kursis. Pijokas atvažiavo į miestą, let's go! Palaukit. O, galiu pripilti. Va, pripilsiu degalų dar į šitą šūdą. Į valties kuras pilasi. I need something. Čiatas šito prašė, po to... čipsų. Juleki. Lights. Sparkų mes nusipirkę buvom. Alaus paimk, turim namie alaus. Namie turim, gerai. Gerai. Susidėkam bagažinės. Nesąmonė tam tą bagažinę. Bandžiau vieną kartą. Patinka tas garsas, kaip pumpuoja. Okei, gerai, žinau skysčius. Varom toliau. Dabar jau naktis. Reikėjo išgerti, lemba. Nu, tiek to gal spėsim. Namo nusikaut. Ai, ne, namuose nėra šviesų. Ką, elektra dingo? Kas yra? Kur mano šviesos? Kodėl nėra šviesos namuose? Nieko nematysiu. Nesumokėjau už elektrą? Kad vieną, tik 3 dienos praėjo. Taip, už elektrą sumokėt. Aš neįsivaizduoju, kad taip dar reik daryt. Tai taip pavaryt reikės į miestą ir susimokėt už elektrą. Va, Jonas trečiasis. Va, mano pašto dėžutė. Electric Company. Va, už elektrą, blemba, prirašė man čia. Gerai. Kas toliau, dabar mes šities mašiną dirbam, ne kažką darėm, variklį remontavom. Dar nebaigiam variklio, dėdar, tikrai nebaigiam, dar čia dafiga darbo.
ką darom toliau. Man atrodo, mes baigiam ties šitą pusę. Gerai. Dirželis. Aha. Po to iki pat galo. Ir vienas, du. Ir tada reikia su atsuktuvu gal prisukt. It's done. Ir kas po dirželio eina, aš toliau nežinau. Kas toliau hybrid? Dedasi kažkas dar ant viršaus, spėjau čia nais. Reikėtų gal pažiūrėti tutorialą. Starterio nepamiršt. Aš klausiu, ko reikia, tai sakykit. Sako, nepamiršt. Aš čia galvoju su savim kalbu. O kur žvakės montuojas? Kada bus jos? Va, nais, radau. Gočia! Kas toliau? Ai, va čia dedasi spark plugs, ne? Va šitie jaučiu, va čia montuojas, spėjo. 4 vienetai. Gerai, what's next? Dabar viską, mes čia variklį sudėjom, tipo taip easy. Dar yra šitas dedasi, full pump. Oi, tu musė, blė, tu vieną kart mirsi. Vieną kart mirsi. Fill strainer. Gerai, ką dar praleidau, ko trūksta šitam varikliui dar? Ai, generatoriaus dar neįdėjau. Aš gal pakelsiu čia nais. Aš žinau, kad dar neįdėjau, aš noriu jį pakabint, kad jis kabotų, tada sudėsiu. Nėra header? Tipo headeris? Cool. Tik nusukau filtrolį ten tokį. Nepanikuojam, nepanikuojam, viskas tvarkoj. Gerai, man atrodo, čia tik vienas varžtukas viršai. Aš po to va šitą įdėsiu dar, matai va dar, karburatorius. Oro filtras. Nežinau. Distributorių dėt. Tai pusė. Kurioje vietoj dedasi. Va. Ai, oro filtras viršai, supratau. Gerai, aš jį. Nope. Žinau, kuris raktas. Ai va, radau, never mind. Gerai, pakėlėm variklį. Nice. O tai dabar kur tą variklį, kas čia toliau dedus? Statyti mašiną? Ar dar elektroniką reik sudėti? Radiatorius. Gal irgi ir dar jam per anksti? Ne per anksti. Mechanikas. Tai viskas variklį galiu dėtis, visos sudėtas, daugiau dalių nėra, ne? Ar dar geriau kažką prieš variklį dedant sudėt? Pala, elektronika tai tikrai dedasi. Prie tos baltos dėžutės. Ai, va, varnelė. O, it's working. A, kaip čia toliau, vamzdukai eina, čia kažkaip vamzdukai, ne, vamzdukai. Radiator 3. Radiator 1. Radiator... Lip, nuo stalčiaus to turnėjau. 2, radiator 2. Staliuot ar nestaliuot čia šitus vamzdžius? Aš dabar... Nu, pirma variklis, po to vamzdukai, kur čia skupi? Dabar variklis? Leist motorą, ne? O tai kaip jisai turėtų prisijungti prie šito viso mechanizmo? A, žinot, kaip čia prijungt šitą... Kaip dabar, kaip toliau progresuot, hebra? Kas toliau? Aš nežinau, čia turi būt kažkas kling garsas ar kas yra, kaip jis turi užsifiksuot. Pažiūrėk, varžtai atsirado. Man reikia leistis. Kakoji varžtai, nėra čia jokių varžtų. Variklis išlindęs pro amortikus. Tipo čia? Ai va, radau. Oi, tu kurme, tie laidai susijungia į variklį ten žvakutės automatiškai. Dabar staliuot reikia, ar apdailą dedam, kū dedam. Žarneles dabar dedam, ne? Oi, kur čia tas aušinimas dėsis? Reikia pačio pirmo laiduko, ne? Kur tas pirmas vamzdukas? Horse 1.
Ilga šlanga nuo radiko apačios eina. Čia tipo antroji skaitosi. Variklį gerai sudėjai. Iš kur man žinoti, jeigu aš dar jo nepajungiau? Maža tikimybė, kad gerai sudėjau, bet sudėjau svarbiausia, rembučiu. Parapapa, parapapa. Parapapa, parapapa. Parapapa, parapapa. Daugiau čia laikiklių nematyt. Čia laikiklių daugiau nematyt. Kas dabar? Elektronika dar sako sujungt reikia, bet čia nieko jungt nereikia. Čia viskas jau sujungta, paaiškai. Man čia nieko nereikia, jokios elektronikos. Tai gerai, kur tos laidukus reikia, nuo kur ką jungt? Aš nežinau kaip jungti, pa. Jūs nieko nesakot, tai jaučiu šiandien užteks. Paliekam gal taip, datesim kitų dieną. Dar pasidomėsiu aš tais laidukais, kaip ten viskas jungias. Apsišviesiu taip sakant, apsišviesiu visus. Man reikia informacijos, pliūps nežinai. Quit, viskas, bye bye, viso gero. Va taip, užtenka šiandien. Oh my god, gerai šiandien padirbėjom. O, ramiai šiandien miegosiu išduodamas, kad variklis jau maštai. Gerai, chebrytė, laba naktis. Ačiū, kad žiūrėt, ačiū, kas buvot kartu. Kas reikia miegot gerum likusią vakarą, bye bye. Aš dar neįsiu miegot, aš įsiu domėtis, kaip sujungti elektrų. Давайте, ба-ба!